aš mylėjau tave tau nežinant. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Sveiki. Yra dainos, kurios labai gražiai skamba su gitara. Jos turbūt ir yra sukurtos grojant gitara, kurios yra gražus intro, pagrojimas, ramus, gražus akordai. Viena iš tokių dainų yra Aš myliau tave tau nežinant. Tikrai nuostabi daina, tai siūlau ją pasimokyti. Šioje dainoje yra labai gražus intro, jis atliekamas dviem gitarom, bet aš jį turbūt perdariau, modifikavau, supaprastinau su viena gitara. Bet tikiuosi, kad jums bus smagu jį išmokti groti. Jūs mokotės groti gitarą, ar norėtės patobulinti savo jau turime žinias, žiūrėkite nuorodą pačioje. Mūsų Patreon platformoje jūs rasite daugiau informacijos, taip pat galėsite atsispausdinti tabulatūrą, žodžius, akordus šios dainos. Kaip matote, pradedam 8 skirsnį, 2 aštuntukai, ir čia mes turim kelis pasirinkimus. Galima groti su pirmu pirštu bare, kas iš pradžių norisi, bet toliau žiūrint pas mus bus 7-8. Irgi gana patogu, tada 7-7 irgi patogu, ir tada slenkam į 5 skirsnį, 7-tukas, taigi galima viską naudoti bare. Bet jeigu jums pirmas pirštas nelabai klauso dar bare, galite groti 4-3 pradėti arba 2-3. Aš pasirinkau variantą 3-4, tada pastačiau 2, kad nebūtų plačiai pirštai, nelauštų. Pridėjau 2 pirštą, 7 skirsnį, reiškia 2 ir 3 pirštas. Ir paėmiau bare. Akordas. Paslinkau į 4 skirsnį. Jeigu jums sunku bus barą laikyti per 4 stygas, galite per 3. Arba galima fa diez 4 stygą. Ir gale 3 akordai. Galas atrodo labai paprastas, bet šitas šuolis į fa diez, pirmą stygą, 2 skirsnį ir 4-4, gali sudaryti problemų. Taigi, tada galite imti fa diez 6 stygą pirmam skirsnį. Ir tada skambėtų, tada reikėtų pasirūpinti, kad ant sol 3 skirsnį, pirmą stygą, būtų 3 pirštas. Taigi, rinkitės variantus, kaip jums pirštuotis patogiau. Svarbu, kad gražiai jungtųsi arpedžio be jokių tarpų. Kaip matote, jie keičiasi po vieną garsą, paprastai akordai. Štai labai labai švelnus toks perėjimas spalvų muzikinių. Pakeičiu vieną garsą. Vėl vieną, dar pridėjau, ir tos natos, kaip matote, parašytos skliausteliuose, tai jas galite rinktis arba vienas, arba kitas, kaip jums patogiau. Šiuo atveju galite imti 4, galite gale groti arba laisvas visas. Toliau dainoj yra nesudėtingi keli akordai, netgi nėra bare, akordas AE,
akordas B7, EM, tada D7, GMI, CMI ir E7 dar rasite. Kaip aš visą laiką kartoju, dešinė ranka yra pas mūsų siela ir galite rinktis, kokiu ritmu, kokiu arpedžiu jūs grosite. Aš, sakysim, parodau kelis, kurie, man atrodo, visai tiktų šitai dainai. Galimas. Aš mylėjau tave tau, nežinant. Galima groti kitą. Aiškiai, užgaunam su nykščiu penktą stygą ir tada pirmą, antrą, trečią, pirmą, antrą, trečią, pirmą, antrą. Aš mylėjau tave, tau nežinant. Galima panaudoti konkretų ritmą ir lengvą mušimą, kaip aida. Aš mylėjau tave. Žinant. Galima su dvigubu bosu. Aš mylėjau tave, tau nežinant. Galima bosą atskirt. Aš mylėjau tave. Jūs žinote, kad daina gražiai skambėtų, reikia panaudoti bent kokius tris skirtingus ritmus ar arpedžio, kad būtų nenuobodu. Taigi jūs turite visą paletę, kurią aš dabar pasiūliau, arba tai, ką jūs jau mokate ir naudojate, tai pasirinkite jums patogiausius, sugrokite gražų intro, sugrokite gražiai akordus, tikrai šitą dainą papuoš jūsų bet kokį bendravimą su kitais žmonėms, kada jūs galėsite pasidalinti ir kiti dainuodami pritars. Ir dainuos kartu su jumis. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje.